gerai, žaisim šiandien. Sveiki visi, čia aš Martynas. Mėgstu tai tokį žaidimą, kad čia galima nusipirkti ir čia galima sugrįduoti, čia ieškoti mašinėlių, čia gali pirkti, ai va, matote, čia reikia jas pirkti. Aš pirmą kartą žaidžiu, aš nelabai čia pamatyti, čia man nusipirkti savo. Sleep, o, jas. Namai, okei. Pažiūrėjom, kas čia namuose. Did you know you can plant flowers at your estate? Look and thank you, brother. At your estate to plant beautiful flowers. Ai, čia tipo, yra namas, kur galima savo namus, savo name. Welcome to your estate. You can start editing your home by clicking the button of the button. Taip supratau, kad čia galima nu, mes čia su kažką gyvenu. Edit the pin. Čia kažką galima padaryti, čia galima užsirakinti. Estate is now friendly only. Ir kas čia gero yra? Ai, čia yra atitika. Nu ką aš čia gero mums parodys, karo čia šiam. Pamečiau žodžių žmogų. Ai va. Nu, ką čia yra gero? Gerai. Čia kažką nėra. Ai, čia reikia kažką gero. Ai, čia kažką galima patikyti. Žiūrė. O, sako. O, jėj. Baigsim šitą video ir kartu baigim šitą video, like, subscribe, share, bye!